O mes esame pažinti su Ozo prekybos centre įsikūrusią parduotuvę Riker. Prieš savaitę kalbėjom apie batus antistresinius moterims, bet kartu prižadėjome, kad neužmiršime ir vyrų, nes mūsų vyrai yra labai jautrus ir neduok Dieve šalia turėti vyrą su nepatogiais batais. Galim jiems padėti? Taip, manau, kad vyram iš tikrųjų pirmoji eilė žaidžia, renkantis batus, tai žaidžia patogumas. Vyras yra konkretus galbūt klientas, kuris renkasi mažiau, bet jeigu pardavėja jam pasiūlo tiksliai taip, ko jam reikia, ir jis pamatuoja vieną antrą porą, jis iš karto apsisprendžia. Riker vyrio avalynė yra pagaminta lygiai taip pat tokiu pat principu pagal tą pačią gamybos technologiją, kaip ir moterišką avalį, tai yra Riker antistres, reiškia anti-įtampos batai. Tai jinai turi tas pačias keturias gamybos technologijas, į kurias yra akcentuotas visas dėmesys. Tai, kad batai yra lengvesni, tai reiškia unikali gamyba ir specialūs komponentai duoda batų lengvumą. Kad jie batai yra lankstesni, tai reiškia labai lankstus. Šitie batai yra erdvesni, kas yra labai svarbu vyrams, jiems tikrai nespaus pirštų, nes yra praplatintas bato priekis ir yra smūgių absorpcija. Susilietus padui su paviršiumi, iš tikrųjų smūgis yra paskirstomas per visą padą. Tai reiškia, tu vaikštai visą dieną ir nejauti, kad ir kiek žmogus daug judėtų. Tikrai neliūdėsime, bet stresu mūsų vyrai taip pat patiria ir įvairiausio amžiaus, ir jauni, ir moksleiviai, ir studentai, ir vyresnio amžiaus. Taigi visiems jiems tie batai, kurie nesukelia papildomų stresų, yra reikalingi ir naudingi. Taigi, pagal amžiaus grupės, turit pasiūlymų visoms amžiaus grupėm? Taip, iš tikrųjų pasiūlymų turim visom amžiaus grupių. Tai gali būti rasti ir verslo žmonės, ir žmonės einantis darbą, tiek žmonėm laisvalaikiu iš tikrųjų, kurie yra minkšti, patogūs, taip pat yra grinai klasikiniai batai, kurie reikalingi būti avalinė prie kostiumo. Reiškia, tiek įspirtukės, tiek vasarinė avalinė. Vyrai iš tikrųjų, manau, ras visą platų asortimentą ir tikrai išsirinks reikiamus batus mūsų parduotuvėje su profesionaliu pardavėjų pagalba. Po 2 savaičių motinos diena ir daugelis ieško mamoms naudingos dovanos. Galime mes pasiūlyti jums patogius batus? Manau, tikrai galima, bet kad mamai dovana būtų tikrai naudinga ir tikrai tinkama, manau, būtų geriausias variantas mamai pasiūlinti dovanų čekį, o mama atėjusi mūsų parduotuvė tikrai išsirinks ne tik patogius, ne tik komfortabelius, bet ir elegantiškus ir labai gražius batus.